Petras Cvirka. Sielininkų daina. Du broliai, vyžom apsijavę, kailinės kepurės susimaukšlinę, brido per gilų sniegą į tolimą girią. Girioje jie kirto aukščiausias pušis. Girioje jie daug žiemų jau nugyveno. Ir nieks jų barantis, nei ujantis negirdėjo. Nė ta giria. O einant per sniegą, todėl ir jų vyžų pėdsakai vienas į kitą tilpo. Tai ir atrodė, kad per laukus nueita vieno didelio vyžuočio vyro. Pavasariais, kai girios sužaliuodavo ir patvinęs Nemunas, lėnas, lėnesnės pievas bei dirvas apgaubdavo, juodu jaunų sielių plukdyti išeidavo. Dar kaime gyveno jauna verpėja Zuzana, kuri taip pat neturėjo nei tėvų, nei giminių. Jei ji plonus siūlus verpė ir puikius audimus audė, tai apie jos akis ir liemenį kaip lino galėjo vien kregždės, praskrisdamos pro langą, padainuoti. Ją mylėjo jauni ir jaunesni. Jei sutikdavo kas bernas su pušnim ant vieškelio bevandravojanti, tuo jau klausdavo: linų kėdent skubi. O už vieno grinčios lango, kur daug praeidavo vyrų, baltos rankos baltą klevo šaudyklę mėtė. Staiga pro langą įlindo 4 rankos ir sugriebė Zuzanos rankas. Rytoj išausi, 2 vyrai pasakė, ir abiejų balsai skambėjo perpildyti meilę. Sielininkai. Ji jau metė šaudyklę ir skubėjo tarp 2 vyrų per kiemą ir dar kartą per kiemą. Abu broliai sielininkai ją pamilo, nes abu vienodai vargo vargus ir abu buvo jaunu. Daugelis stebėjosi brolius vieną meilę mylint, o kai kurie skelbė apie nelaimę. Bet štai Nemunas užtvino nuo lankų ligi lankų ir jie paliko kaimą. Taip šie ir taip dar kiti metai praėjo, o meilė vis meilė liko. Kai jos jaunos krūtis labiau liemenėje neužsegamos ir virpančios pasidarė, trūko prieš adventą keliai nuo vežimų. Važiavo visa parapija bernų pas ją. Vieni jai raiti meilė jodino, kiti ratuose tarškino, o treti pėsti nešė. Bet kaip atsakė, taip ir atsakė. Taip ir nepriėmė siūlomos meilės. Nuo brolių sielininkų nesišalino. Dažnai davėsi glamonėjimą abiem ir abu nakčiai kamaroje užsklęsdavo. Ir taip neįstengė savo meilę tarp 2 padalinti arba vienam atiduoti. Žmonės kalbėjo brolius vieną meilę mylint. Daug kaimo vyrų dantim apmaudą griežė, sielininkus pravardžiavo ir nekartą kamaros langą išmaišė lazdom. O pavasarį Panemunėje rakaliai dar pririštus sielius paleido, o vandenys šiuos nuplukdė. Broliai daug vargo išvargo, pusę vasaros išvaikščiojo sielių beieškodami ir jau rengėsi niekšams atleisti, bet Nemunas staiga ištvino ir jie su kaimu atsisveikino, jau lietui šniokščiant, jau sielininkam dainuojant. Išėjo abu užmiršę kerštą, kai sielininkai dainavo graudžiai, sušlapę, permirkę, tačiau plaukdami tolyn ir tolyn. Sėdėdami kartą juodu ant kvepiančių rąstų mėnesienoje, kai vanduo vos girdimai pliuškeno ir šonais slinko miegantieji kaimai, apie Zuzaną kalbėjo. Ar tau ji patinka? Jei patinka, Jonai, tai imk. Argi tu, Petrai, nemyli manęs? Argi tu ne brolis man, kad taip kalbi? Ji sakė, aną naktį mudviem mergausinti visą amžių. Jei gaila, Petrai, kad mes vargus abudu turime vargti.
ir ilgai plaukė tylėdami, sumerkę kojas į Nemuną. Ha, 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 nusijuokė ir abu už irklų griebė. Sulinko, atsilošė, vėl sulinko, sieliai pasisuko kita kryptim. Aš manau, kad vienas iš mudviejų jos vyrų turėsime pagaliau likti. Tai tu. Kodėl ne tu? Tu ūkėje, Jonai, geriau žirgus myli, geriau joji ir gražesnės arimuose vagas suguldai. O tu mylėti moki geriau. Ginčas visuomet tai baigdavosi. Vienas antram prišliavo, bet abu taip vienas kitą mylėjo, kad sumerkę kojas į Nemuną, leidosi tolyn ir tolyn, apie vargą dainuodami. Vėl vieną kartą pavasaris pasikėlė. Tūždami vandenis, akmenis ir kalnus graužė, o girios per vieną dieną išsprogo. Svietas būriais į laukus tvino, griebėsi už darbo. Galando žagrės, šveitė nuo ragus. Sielininkai vėl pradėjo dainuoti. Jie plaukė nuo tolimų Nemuno kraštų, kur plačios girios mylių myliom žaliavo. Į marias plaukė. Paskui sugrįždavo ir vėl leisdavosi, amžinai permirkę, o į vargą vargdami. Taip per visą vasarą, ar lyjant, ar kaitrom spiginant. Kartą linksmi broliai, sieliais į mylimą plaukė. Kai saulėlydis liepsnom apsitaškė, jie sėdėjo prie ugnies ir sekė blizgantį, kraujais spindinti vandenį, kuris telkšeno kvepiančius pušų rastus. Vežė jie dabar dovanas Zuzanai. Aš jau 3 naktis galvoju, kad tau, Jonai, teks šią vasarą ją vesti. Ji gali susenti abu mylėdama, o ar gražinsi tada praėjusi? Jono akise sutviskėjo visos saulėlydžio ugnys. Jis peršoko per keletą rąstų ir stipriai sugriebė brolio ranką. Tu tiesą kalbi, Petrai? Stebiesi dar? Na gerai, aš ją vesiu. Laisvų vilnių didėjantis ūžimas kilo lyg iš toli. Petras atsistojo. Jį gal svaigino girios, gal kvepiantieji rąstai, kad jis sugriebė ilgą irklą ir neįstengė jo pajudinti, nors vėjas kilo jo plaukuose. Juk išgirsti jis iš brolio tik laukė, tai tu vesk, Petrai, kaip visuomet. Kaip tai atsitiko? Ką jis sakė, Jonai? Slėpdamas nerimą, vis su meile lūpose klausė Petras. Vieną naktį, kai tu sielius saugojai, aš buvau pas ją. Žinai, ji pasidarė neištikima. Žinai, ji visą naktį prie manęs spaudėsi, man plaukus bučiavo ir sakė tik mane vieną mylinti. Be to, kalbėjo, prašė tau nieko nesakyti, nes tavo akių bijanti. Sako tas Petras, šaltas kaip skenduolis pasidarė. Petras juokėsi tik, širdimi verkė tik, siuto tik. Meilės atstumtas. Jis sugriebė brolį už krūtų ir suriko. Gal šmeiži man į akis? Tiesą sakau, Petrai. Įrodymui išėmė iš kišenės jis porą baltų žiedų, kurie spindėjo kaip 2 tolimos akys. Kūlverčiom raičiojosi nakties debesis ir audra pavasarinė nešė. Vilnys jau ošė, jau rastus apliejo. Sieliai susimėtė ir abu šoko prie irklų. Op, op, pasigirdo jų balsas. Toli, saulėlydžio liuliuojančiuose vandenyse dainavo sielininkai. Petras su kylančiu vėju barėsi. Kilo galinga ir tolima nuplaukusių sielininkų daina. Staiga jis išgirdo, kaip Petras mušė irklų vandenį ir dainavo, kitiems sielininkam pritardamas. Iš tolo sužibo pažįstamų vietų žiburiai.
irklai linksmai vis barškėjo, bet nesutarė šį kartą jie. Pasikėlė troški audra. Vilnis per viršų rąstų vertėsi ir Nemunas lyg mariom pavirto. Žiburiai ant kalno suposi. Pribėgo Jonas ir ašarotų, putom aptaškytų veidų brolį meldė. Kamgi dainuoji, tokia audra? Sukime greičiau į kaimo lankas, juk gali būti vėlu. Bet jis broliui juokdamasis atsakė. Tu ant žirgų judresnis, tu drąsesnis, o tokio vėjo pabūgai. Dabar jis dainavo. Vėjas vis kilo ir draskė rąstus. Griausmas skaldė dangų į daugybę gabalų, dideliais ugniniais peiliais. Sakau, suki kraštą, matai, lynas trūko. Petro sudriskusius marškinius plaiskė vėjas, ir jo šlyninė krūtinė dar labiau blizgėjo, artinantis kruviniem debesim. Jis neklausė brolio, o vairavo pačiu viduriu, pačioje gelmėje, vis dainuodamas kaip beprotis. Vėtra degė debesiuose, staiga kažkas triokštelėjo, ir daina tilo, nutilo, prasmego į žalius vandenis. Kai Jonas nubėgo antrą kartą, sielių galas buvo tuščias. Kur pirmiau stovėjo brolis, vėjas vandens kunkulus nešė. Šis pašaukė brolio vardą, šiam vėjas tik atsakė. Ir šoko brolio sieliais vytis, nes ausyse jo dainavimas tebeskambėjo. Kitą dieną Nemunas kaip jūros atsiauta atšlijo. Žmonės rado suirusius sielius lankose užklydusius, o brolius už 15 varsnų rankom susikabinusius, pamėlynavusius. Kaip jie Nemune vėl susitiko ir viens kitam rankas padavė, sunku gal ir pačiam Nemunui atsakyti. Kas metai, dabar tuo laiku, giriomis sprogus, Nemunu sielininkai dainuoja. O žila ir pasenusi Zuzana numeta šaudyklę, apsiauna margas kurpes, išbėga ir klausosi. Bet sielininkai praplaukia dainuodami tolyn, dainuodami apie neišvargstamą vargą.